tai gal sprendimai aiškus, kokie motyvai lėmė juos? Visi žinom dėl ko. Liga. Ir mums yra svarbiausia gyvybės. Reiškia, mes tokia lyga, kuri esame turbūt daugiausia surenkam auditorijos. Per vienas rungtynės gali būti nuo 1500 ir iki 5000, gali būti lygiai 10000, kaip žino Žalgiris turėtų lošti. Tai jau atsiranda galimybė tam virusui plisti. Toliau yra žaidėjai. Jeigu mes žaistume be žiūrovų, tai vis tiek toj auditorijoje atsiranda kokie 60, 70, 80 žmonių. Kitaip rungtynės negali būti. Dėl to priimtas toks sprendimas. Ar buvo svarstymo čempionato sustabdymas kuriam laikui? Tai gal Romas atsakys? Kitas buvo svarstymas, tai žaisti be žiūrovų, tačiau tas sprendimas nebuvo palaikytas. Kokie pagrindiniai argumentai buvo baigti sezoną būtent dabar? Tai jau prezidentas pasakė. Bet kalbant, galima buvo sustabdyti, pavyzdžiui, porą savaičių ir pratesti vėliau, galbūt kaip tamasis pradėti. Tai mes šito to klausimo nesvarstėme, nes buvo du pasiūlymai. Vienas pasiūlymas buvo, kad čempionatą baigti, o kitas buvo, kad žaisti be žiūrovų. Tai, žinokit, yra vyriausybės sprendimas. Reiškia, yra dvi savaitės čia praleistas, Vilniaus miestas 5 savaites, reiškia, ir taip toliau, ir taip toliau. Mūsų manimu, kad šitas klausimas neįsispręs per 3, 4, 5 savaites, turbūt vakar girdėjot mūsų, reiškia, ministro Verygos, kad tai ilgas procesas ir tie klausimai tęsis. Mes negalime rizikuoti sveikatomis, daug užsieniečių nori išvažiuoti. Va, pakomentuos Utena, Lietkabelis. Šiandien buvo labai toks konstruktyvus kalba, aš gal daugiau vedžiau susirinkimą, visi kalbėjo, jie konkrečiai susidūrė su to dalyku. Ir aš manau, va, pono Bieliausko paklauskite, pavaduo, Utenos trenerio paklauskite, jis ir klubo prezidentas, jis daugiau atsakys. Konkretus dalykai yra labai paprasti, ką gerbiamas prezidentas sako. Tai sakykime, šiandieną rytinę treniruotę turėjo vykti Utenos Juventus. Ir tai buvo ne tik tai Utenos Juventus, tai buvo susirinkime tiek Prienų, tiek berods Kėdainių ir dar kitų, sakykime, arenų, kur disponuoja arenomis, tai daugiau, sakykime, savivaldybės. Jie vadovaujasi savo nutarimu, kad sporto institucijas yra draudžiama lankytis juose. Tiesiog buvo uždaryta arena ir mes negalėjome įeiti į, na, sakykime, savo treniruotę tęsti. Tai dabar įsivaizduokite atidėjimas 2 savaitėm. Mes nesitreniruojame arba, nežinau, krosiuką palakstome ir ateiname tik tiesiog į varžybas. Tai praktiškai tas priėmimas samo, kad galimybė yra žaisti ar vykdyti rungtynės be žiūrovų, tai buvo, na, toks, švelniai tariant, netikęs, nes realiai tai neįmanoma to vykdyti dabar formato, netgi ir norint be žiūrovų, nes kadangi tu neturi teisės lankytis savo sporto objektuose. Ypatingai, kurie priklauso savivaldybei. Bet nemanau, kad ir privatų, sakykime, na, sakykime, kažkai, ar sporto klubai, ar jie lygiai taip pat turi vadovautis tuo pačiu savo nutarimais ir įstatymais. Kiek klubų šiam nusiskundė, kad negali treniruotis dėl infrastruktūros? Na, iš tikro, tai dar ne tik tai šitą, dėl infrastruktūros berods 4 ar 5 klubai, jeigu aš taip, ten nebuvo skaičiuojama, bet aibės problemų sustabdyti dabar veiklą, įsivaizduokite 2 savaitėm arba mėnesiui, tai kas tada gaunasi, tai tu kažkur tai žaidėjus, tai atlyginimai, tai formos, tai užsieniečiai nori išvažiuoti, jie panikuoja, iš tikro, tai va, tu aibės problemų, kurios tiesiog, nu, nebeįmanoma. Juolab, kaip ir minėjo, aišku, prezidentas, tiek direktorius, kad vis dėlto sveikata ir gyvybės yra prioritetas. Ar kalbant iš klubo požiūrį, dabar kontraktai su žaidėjais nutrūksta ir viskas, baigiami tie darbiniai ryšiai? Na, mes, aišku, spręsime, be abejo, priimtas force majeure tos, sakykime, tą situaciją, kada, nu, ne nuo mūsų, mes mielai tęstumėm ir lygą ir visi, bet tiesiog yra tokia situacija, kad tu privalai reaguoti į situaciją, kurią sudaro ir į kurią liepia reaguoti tiesiog, na, jau ir pasaulinės
organizacijos, ne, sveikatos, tiek jau nekalbu apie mūsų vyriausybę. Tai be jokios abejonės bus sprendžiama atlyginimų klausimas, bandysime kažkaip tai tartis, kad nes dabar lygiai taip pat nei rėmėjų, sakykime, pinigai, nei turbūt, kad sustos, gal kažkas tai dalinai dar prates, bet vis dėlto nevykdysim veiklos, natūralu, kad nu, už neįvykdytą veiklą kažkaip tai mokėti atlyginimus yra sudėtinga vis dėlto. Kažkokie tai bus individualūs. Prezidente, kaip pasiskirsta balsai balsuojant dėl sustabdymo ir žaidimo už uždarų durų? Romas, pasakys, aš ten tų skaičių. 9-1, ne? 8 už, 1 prieš ir 2 susilaikė. Kas taip prieš? Na, jau pasakėm viską. Viską. 8-1-2 buvo. Kokios pasekmės lygai gali turėti sustabdymas, finansinės pasekmės? Lygai aiškios. Ką turim sąskaitoje, daugiau neturėsim pinigų. Viskas. Todėl, kad mes netiesim veiklos, tai yra, reiškia, MG kontraktas. Mes turim rungtynės rodyti, toliau LNK turim rodyti. VSIF generalinis rėmėjas irgi turim atlikti savo veiksmus, taip kad suprantat viskas. Reiškia, mums reiks žiūrėti, kaip išleisti atostogų, kitus klausimus spręsti, kaip ir kitose įmonėse. Čia viskas tas pats. Ar aiškus preliminarus nuostoliai, tiek klubų, tiek lygos? Šiandien mes neskaičiavom, tai nebuvo asmenis klausimas, Kestai. Nebuvo asmenis klausimas. Todėl, kad, reiškia, mes turime, šiandien tik buvo sprendimai, kurie priimti, ir visi klubai susiskaičiuos savo galimybės, kas yra, kur yra, kiek trūksta, ko trūksta, kas gavo pinigus, kas negavo, taip. Tai čia klausimas labai atviras. Ar nebuvo keltas klausimas, galbūt nutraukti, kai buvo po dviejų ratų rezultatų, nes, sakykim, trečio rato pradžia buvo nevienodas varkaraštis, tai štai prašau, su grandai prašau žaidė. Šitą klausimą po dubiliausiai. Tai vienas iš tų klausimų buvo, kad objektyviausias būtų vertinimas po dviejų ratų, kai visi vienodai sužaidė tiek išvyko, tiek namuose ir su visom komandom. Šiuo atveju dėl esamo situacijos, tai yra kovo 13 lentelės, buvo dvejonių, bet balsavimas parodė priešingai. Yra 4 buvo palikti tą lentelę, kas yra dabar, o 3 pasisakė už ir 4 susilaikė. Taip kad pagal balsavimo rezultatus buvo priimta šios dienos rezultatų lentelė. Kiek apmaudu, kad pralaimėjimas Pasvalio atėmė antrą vietą, galbūt vietą Europos taurėje? Čia yra labai apmaudu, kadangi mums čempionų lygoje žaidimas tą pralaimėjimą atnešė, nes grįžom iš vakarėse varžybų, buvo pervargę ilgos kelionės žaidėjai, nes kelioniai ten nuo Barcelonos 3 valandos autobusų, po to į Frankfurtą ir tik po to į Vilnių, taip kad visą dieną keliavom, taip kad buvom neformoj ir žaidėjai neparodė tą, ką galėjo, tai praktiškai jeigu būtumėm kitoj situacijoje lošė, nemanau, kad pieno žvaigždžių būtumėm neplošę, bet yra kaip yra ir reikia taikytis su kolegeliu valdybos narių sprendimu. Ar ta bronza kažkiek džiugina, ar šiuo metu tie medaliai nėra reikšmingi? Aš manau, kad visi apdovanojai džiugina ir bronza, ir sidabras. Sidabras tai būtų vėlgi toks kaip pat kartojimas, nors ir nebaigto sezono, kai 16-17 buvom laimėję sidabrą, taip kad nors rezultatai mūsų šių metų neblogi ir Karaliaus Mindaugo treti ir čia treti, taip kad yra sumoj pasirodėm neblogai. Žinant situaciją dėl masinių renginių, ką galvojate apie apdovanojimų ceremoniją, ar klubai tiesiog gaus apdovanojimus, ar yra kažkokių pagalbų? Klubai tikrai gaus apdovanojimus, o kada jie bus įteikti, šiuo metu negalima sakyti. Prizinis fondas taip pat bus dalinamas? Ar nebus ką dalinti? Ar nebus ką dalinti? Jeigu surinks, tai bus. Ne, kad nieks nebus po pinigų. Tai viskas aišku. O klubai su žadėjais diskutavo apie šitą sprendimą nutraukti sezoną? Kokia jų nuomonė, ką jie? Ne, diskutavom, nes tik sprendimas priimtas ir koks jis galėjo būti priimtas, nieks negalėjo prognozuoti. Buvo pasiūlyti 3 variantai, iš jų pasirinktas nutraukimas LKL čempionato. Taip, kad iki žaidėjų dar nedėjo jie turbūt išgirsta greičiau iš spaudos. Aš nemanau, kad žaidėjai norėtų, sakykime, dalyvauti čempionate, žinant, kad šalia yra
na, tokia grėsmė didžiulė. Daugelis yra jaunų žaidėjų, turi šeimas, turi besilaukiančias žmonas, sakykime, arba mažus vaikus. Tai užsikrėtimo tikimybė matom dabar Estijoje, kas darosi. Tai, sakykime, toj situacijoje atsidurti, na, manau, kad nei vienas nenorėjo. Ir mes tai atsižvelgiam kaip klubų vadovai, sakykime, kad nu, vis dėlto mes negalim rizikuoti. Kodėl dar vienas momentas iškyla atsakomybė, lygiai tokia pati, sakykime, numirtų žaidėjas? Kam atsakomybė krenta? Krenta atsakomybė būtent klubo vadovui, kuris nesėmė būtent šitokių ryštingų veiksmų, ką priėmė visa Lietuva, uždaryti mokyklas, darželius netgi, o mes kažkaip tai būdami tokios didelės na, organizacijos, sakykime, dalimi, kažkaip tai būtumėm pasielgę bravūriškai ir neatsakingai. Tai manau, kad sprendimas tikrai buvo pasvertas ir pamatuotas. Iš visų pusių demokratiškas, kaip minėjo vadovai, tai čia kažkaip tai klausimų. Mes būtent ir atsižvelgiam į žaidėjų sveikatas. Ir manau, kad žaidėjai supras esamą situaciją, kokia susidarė, ir jie bus protingi, sakykime, galbūt reikalaudami ar nereikalaudami dalies atlygio, sakykime, na, tų dviejų mėnesių praktiškai, kurie 2-3 mėnesiai liko paskutiniai, sakykime, išmokos jiems. Tai manau, kad tenai bus kažkokie protingi sprendimai. Kalbant apie amerikiečių galimybę grįžti namo, ar teko domėtis tą situaciją ir kaip išspręsti tą reikalą? Na taip, tiesiai neišsiųsi dabar per Kanadą, per Didžiąją Britaniją, bet jie panikuoja, jie neramus yra. Tai kiekvienoje komandoje, įsivaizduokit dabar už uždarų durų, būtų, sakykime, jeigu rungtynės vykusios, sakykime, ten Utenos Juventus, mes neturime abiejų dviejų žaidėjų. Tai kaip mes pasmerkti absoliučiai, tai tiesiog, sakau, vykdyti toliau rungtynės net ir iš tos pusės buvo nebelabai realu, arba nekalbu kokiam ten Žalgiriui ar Lietuvos Rytui, tarkim, tai sudėtingos situacijos būtų įvykę, na, neprotingos būtų vietos, sakykime, išsikreipusios, absoliučiai kreivų veidrodžių. Kas liečia Žalgirį, noriu pridėti, vat buvo klausimas, pradėjom turbūt mes su Pauliaus kalbėti, kada, kokia situacija jam išsigi Eurolygoje yra. Tai reiškia klausimas, Pauliau, kokias naujienas? Naujienas yra tokias, sustabdyta, neribotam laikui. Tai vienu žodžiu, visi žiūri pradėjo dabar žiūrėti į nacionalinius čempionatus. Nacionalinio čempionato per paskutinės kelias dienas, 3, 4, 5, bus priimti kardinalų sprendimai ir Turkijoje, ir Prancūzijoje, ir kitose šalyse. Čia mes nieko naujo neatskleidžiam, nes jūs suvokit, kas vyksta Italijoje. Ir, aiškia, tai viskas aišku, kad tas čempionatas vienaip ar kitaip rytoj bus uždarytas. Tai reikia suvokti, kad tai yra liga. Tai yra didelė infekcija. Tai čia kas gali rizikuoti? Jau matome, kad žaidėjai serga. Jūs sekate spaudą. Ir NBA keletą žaidėjų užsikrėtė, toliau užsikrėtė. Jeigu premjero žmona Kanados užsikrėtė, sakykim, kuri turbūt kokiam gyvena biški kitoj aplinkoj. Ir o ką kalbėti apie tos... Toliau ir futbolistai skaitė, turbūt ir treneris Arsenalo. Tai mes esam toj pačiam laive visi, ne žiūrovai, reiškia žaidėjai, yra jūs patys žurnalistai, dalyvaujate rungtynėse ir taip toliau. Nu, mes priėm, aš manau, kad klubų vadovai, šiandien buvo visi suvažiavę, kurie tikrai neša už klubą atsakomybę. Kartais jie deleguoja, negali, pagal biznį išvažiavę, dar kitą klausimą. Šiandien visi draugiškai suvažiavo. Nors vakar, mes tik pakvietėm vakar jos, visi rado laiką, visi suprato atsakomybę, visi suprato, kad tai yra labai svarbus klausimas ir buvo ilgai diskutuojama, bet visi rado praktiškai vieningą sprendimą. Tai beveik vienbalsiai buvo šitas dalykas, nes Romas nusišalino nuo to dalyvavimo, aš gal sudalyvavau, nors galvojau nedalyvauti, tai reiškia, tai čia jau jo balsas labai ten kažką ir nelėmė. Tai principė, tas susilaikymas, kuris, čia yra toks demokratinis procesas praktiškai, parodymas demokratinio proceso. Taip kad tęsiant apie Žalgirį, irgi neaišku, kokie bus ten sprendimai priimti. Paulius irgi neturi atsakymo, ką toliau daryti, nes Eurolyga irgi nesako, ką daryti, nes po mėnesio, po dviejų, po trijų, jiem Eurolygoje dar yra sunkiau. Jūs žinote, čia mes Lietuvoje gyvenam vienom nacionaliniam čempionate, a jie turi... Aš dabar nenoriu taip greitai suskaičiuoti, kiek tų šalių ir kiekvienoje šalyje skirtingas yra užsikrėtimo laipsnis. Taip kad ten, aš manau, kad aš žinau, kodėl tai vyksta. Tai visi skaičiuoja, suprantat, visi skaičiuoja pinigėlius, kiek negaus ir taip toliau. Bet visgi, kaip ir mes, aš manau, bus tas pats klausimas žmogaus
gyvybės, kad tas virusas neplistų. Mes tokie, kurie galim pirmieji pradėti nešioti. Suprantat, kur didelės auditorijas rengiam. Pas jų tas pats. Tai gal turite žinių, kad koks nors krepšininkas trumpai aš atsakysiu, būtų patikrintas? Trumpai atsakysiu į situaciją, kuri susiklostė Lietkabeliui. Mes žaidėm paskutinės rungtynės čempionų lygos Saragosą. Tai yra 10 kovo. 8 kovo jie lošė rungtynės su Realu. Realia yra vienas žaidėjas, kuris jau nustatytas, kad užsikrėtęs. Tai inkubacinis periodas yra iki 2 savaičių, taip kad šiai dienai irgi tam tikra nežinomybė ir čia jau kreipėmės į sveikatos visuomenės centrą, kaip elgtis, kol kas sako, laukit, jeigu bus kažkokie simptomai. Tai nieks negali jokių nei patvirtinti, nei paneigti ir vėlgi, jeigu tęsint, kas žino, ar mes nebūtumėm vėlgi priežastys nešiotojai. Nes tas yra visiškai labai realu. Ir jeigu yra du kontakt, teisėjai buvo iš Italijos. Teisėjai iš Italijos du buvo. Taip, kad yra situacija tokia yra. Ir turim realų pavyzdį, kai kontaktavimo plus Realas dar žaidė ir su Italais, ir žaidė su, ir Belgrade žaidė su Cervona Zvezda. Taip, kad tas ratas gali plėstis, nes vieno žaidėjo pakanka, kad jis paplatintų. Ar turit žinių, kad būtų patikrintas nuo koronaviruso koks nors krepšinio atstovas Lietuvoje? Nu, šiandien nebuvo įsakyta to, nei iš vieno. Ne, tai nėra informacijos, nes nieks nesiskundė. Ir jeigu būtų, tai visi turbūt būtų sužinoję, nes tas dalykas nenuslėpsi. O jūsų komanda dabar gal karantinė yra, kaip sakot, reikia stebėti tas simptomus, gal karantinavus? Tai yra kaip karantinė. Jie mes, aišku, kol kas ten yra kreipėmės tik tai ir sakė, kol kas stebėti situaciją. Vakar, kur jis skambino į visuomenės sveikatos centrą, matysim. Tikėkimės, kad viskas bus gerai. Ar lyga turi kokių rekomendacijų klubam, kaip elgtis su žaidėjais, su jų sutartimis? Reiškia, mes šiandieną priėmėm tik tai sprendimus. Lyga negali nurodyti klubą, lyga gali padiskutuoti, teisininkas padėti, kuriam reikia, bet principe kiekviena komanda turi savo teisininką praktiškai pasirašę sutartę, teisinį kompaniją, kurie dirba individualiai. Pagal kiekvieną klausimą ir jie sutarčių mums nerodo ir mums nereikia jų turėti, taip kad jie sutartis skaito gerai patys ir mes tikrai nesikišam jų vidinius reikalus. Jeigu atsidurs koks klausimas, mes pasiruošę kalbėti, skambina reiškia Rasai ir Romui, kokios pagalbas reikia teisinės ir tada bandysim šitą klausimą padėti. Lygos biuras sakė, kad atostogų leidžiat? Jeigu, sakykim, šiandien dienai mes priimėm tą sprendimą, eisim skaičiuosim, ką mes turim ten tos likučius, tai kad išgyventi lygi rugsėjo pirmos, mes turėsim kažkokius sprendimus priimti. Biuras neužsidarys visai, bet kažkokia dalis žmonių bus atostogose keičiantis būdų, kokiu būdu ir taip toliau, taip toliau. Tikrai. Nes pinigų mes daugiau negausime, mes nevykdėm visų savo įsipareigojimų ir tikrai iš kažkur tai neatsiras. Jūs supraskite, kas vyksta. Aš pats turiu gamybinės įmonės ir žinau, kas vyksta. Šiandien dienai gamyklos nebegauna žaliavų ir iš Italijos, ir iš kitur, akmuo, kitos žaliavos, kiti yra sudaryti, reiškia, iš Kinijos visokie ten spinelės ir taip toliau, ir taip toliau. Taip kad tuoj pradės stoti gamyklos, supraskit, ir negalės jie pagaminti. Gaminti tai vienas dalykas, o kai reiškia, reikia supirkti žaliavas ir tada tuos komponentus sujungti ir taip toliau. Čia lygiai tas pats, mums reikės leisti atostogas, galvoti ar ką. Visi sprendimai bus apgalvoti, nes kitaip ir verslui blogai ir tas verslas ką padarys pirmoji vietoj. Nu, visi mes suprantam, karpysim ką. Rinkodarinius pinigus, reklaminius pinigus, sakykim, kuriuos įskiriam, ar kaip jis vadinasi, kurie ten, kai duodame paramos. Tai čia, kad išgyventi, nes dauguma įmonių turi kreditus, reikia mokėti procentus. Ar taip toliau, ir taip toliau. Tai labai didelis ratas, o jeigu sustoja veiksmas, tai turim visi problemų. Tai ir krepšinis nuo to negali pabėgti, nes krepšinis iš to gyvena. Yra baudų tikimybė dėl įsipareigojimų neįvykdymo, pavyzdžiui, transliacijų, jūsų minėtų atveju?
Romos gal gali pakomentuoti? Na, aš nenorėčiau dabar to reikalo komentuoti. Čia eina kalba ne vien tik tai transliacijos, eina kalba su santykiai su visais remėjais, su visais šnekėsimės ir žiūrėsim, kaip išeiti iš tos padėties. Pagal dabartinę situaciją žaidėjai LKL turbūt mažiausiai 5 mėnesius kalbės atlyginimą. Ar įmanoma kažkokia pagalba krepšininkams? Ne 5. Klysta. Iki kito sezono pradžios. Jie turi 10 mėnesių kontraktui. Bet jūs neketinat išmokėti už šį sezoną visų pinigų? Tai yra individualiai bus šnekamas ir čia yra kai nutraukiamas, jeigu prilyginama nenugalimos jėgos sąlygom, tai yra kita situacija. Tai, kad yra vyriausybė irgi priėmė apribojimus tam tikrus ir tas yra šiai dienai bent pranešime, kiek aš supratau, LKL yra tas atspindėta, kad yra nenugalima sąlyga ir dėl to pagal faktą šiai dienai gali būti išmokama, po to gali tam tikri ginčiai. Aišku, jie gali atsidurti teisme, bet kiekvienu atveju tada bus žiūrima individualiai. Per lygą yra kiek? Virš 120 žaidėjų. Taip, kad visi čia turėsim antrą vertus. Dar yra trenerių kolektyvas, viso kito aptarnaujančio ir su visais yra. Kitur darbiniai santykiai, kitur yra sportinės veiklos sutartys. Taip, kad situacija gana skirtinga. Jūs negalvokite, jeigu... O antra vertus, norėčiau visus nuraminti, nepanikuojam, tikrai Lietuvoje, ko gero, suvaldysim situaciją, mes LKL vadovybė ir klubai pritarėm, kad tokiu būdu reikia eiti, nes tai apsaugotumėm ir žiūrovus, ir žurnalistus, ir krepšininkus, ir visus kitus nuo tos grėsmės plitimo. Ir aš manau, kad čia mes... Kai yra įsivaizduoja, kad tas yra baisu, tai tada imiesi adekvačių priemonių ir tą gali išvengti. Tai manau, kad čia Lietuvoje nereikėtų skleisti tos panikos. Situacija, ko gero, ne tik LKL, bet ir kitur bus suvaldyta. Sibet lažybos. Lošimo automatai. Sibet.